mados naujiena būtų traktorius ratinis Fendt 1050 Vario. Jisai yra pelnęs daug nominacijų 2015 metų tarptautinėje žemės ūkio ir inžinerijos parodoje Agritechnika. Jis buvo apdovanotas kaip metų traktorius ir už bepakopę Vario Drive transmisiją pelnė sidabro medalį. Tai yra modulinės konstrukcijos pats galingiausias ratinis traktorius, kuris yra sukurtas. Jo galingumas siekia net 517 arklio galių. Jame yra įmontuota bepakopė Vario Drive transmisija, kurios privalumas galbūt yra žiūrint į atnaujinimą tuo, kad yra tiek galinis, tiek priekinis tiltas varomas nepriklausomai. Taip pat priekinė šis turi tempimo efektą, kurio pagalba sumažinamas traktoriaus apsisukimas spindulys net 10%. Tas ūkininkas, kuris ypatingai žiūri pažangės technologijas ir naujoves, jisai turi rinktis Fendt traktorių, taip pat kuris skaičiuoja savo kaštus ir nori turėti ekonomiją kūro atžvilgiu, tai tas traktorius yra ekonomiškiausias. Taip pat likutinė vertė ir aišku servizo patikimumas, mobilumas, greitas reagavimas ir aišku kompetencija.